Kai Biblijoje kalbama apie dangų ir žemę, tai iš esmės kalbama apie Dievo plotmę ir mūsų plotmę. Mūsų plotmę aš suprantu ir gana neblogai, tai viskas, kas mūsų supa - medžiai, upės ir kalnai, o štai Dievo veikimo sritį gana sudėtinga suvokti. Biblija piešia vaizdinius, padedančius mums suvokti Dievo veikimo plotmę, nors iš tiesų ji mums beveik neperkandama. Tai dvi labai skirtingos plotmės. Taip, jos skiriasi savo pobūdžiu, tačiau štai kas labai įdomu. Biblijoje skaitome, kad tos dvi plotmės ne visuomet atskiros, o kartais persipina. Taigi, dangus ir žemė yra dvi skirtingos dimensijos, kurios kartais persidengia. Daug kalbame apie tai, kaip keliausime į dangų po mirties, ir aiškiai per mažai skiriame dėmesio išplėtoti minčiai, kad žemė ir dangus persipina. Ir visai be reikalo, nes juk darna tarp dangaus ir žemės, jų vienybė, pagrindinė Biblijos mintis. Kadaise tos dvi plotmės buvo susijungusios, bet vėliau atsiskyrė. Dievas jas vėl nori sujungti į vieną. Grįžkime į pradžią. Tai sakai, kad žemė ir dangus buvo susijungę? Na taip, kaip tik taip Biblija apibūdina Edeno sodą. Tai buvo vieta, kur Dievas ir žmonija gyveno ne atskirai, o visiškoje darnoje, tobuloje vienybėje. Žmonės bendradarbiavo su Dievu, kuriant klestinti gražų pasaulį. Bet mes žmonės viską įsigeidėme atlikti savaip, panorome, kad Dievas nesikištų, įsigeidėme kurti savo pasaulį, kuriame jam nepalikome vietos. Taigi dabar turime dvi plotmes, ir Biblijoje pasitelkiama daug įvairių žodžių toms plotmėms kaip atskiroms sferoms apibūdinti. Minėjai, kad tos dvi sferos persidengia. Paaiškink, kaip viskas veikia. Pakalbėkime apie šventyklas, nes biblinėme pasaulyje Dievo artumą patiri apsilankęs šventykloje. Čia persipina dangus ir žemė. Biblijoje kalbama apie dviejų tipų šventyklas. Viena – padangtė, Mozės pastatyta palapinė. Kita – masyvi šventovė, kurią pastatė karalius Saliamonas. Šios šventyklos buvo išpuoštos vaismedžių, gėlių ir angelų vaizdais, išdabintos auksu ir brangakmeniais. Viskas pastatyta taip, kad žmogus pasijustų tarytum sugrįžęs į Edeno sodą. Šventyklos viduryje buvo vieta vadinama šventų švenčiausiaje. Taip sakant, karščiausias Dievo artumo taškas. Štai mes vėl galime eiti ir būti su Dievu. Dar palauk. Matai, šventykla iškelia vieną rimtą bėdą. Dievo sfera pripildyta jo buvimo, artumo, gerumo, teisingumo ir grožio, o štai žmogaus sfera pilna nuodėmių, neteisybių ir visokių iš to išplaukiančių bjaurasčių. Tai kaipgi tos dvi sferos persidengia, jeigu jos taip skiriasi viena nuo kitos ir netgi susikerta? Anksčiau šią problemą išspręsti padėdavo gyvulio paaukojimas. Man tai nelabai suprantama. Kuo čia apskritai dėtas gyvulių aukojimas? Idėja tokia. Toji auka kažkokiu būdu sugeria žmogaus nuodėmę, kai gyvulys netenka gyvybės žmogaus vietoje. Atsiranda lopinėlis švarios erdvės. Žmogus gali užeiti į šventyklą ir kurį laiką pasilikti Dievo artume. Vadinasi, jei esu izraelitas ir gyvenu Jeruzalėje, turiu šansų patekti į Dievo artumą. Tačiau tu minėjai, kad pagrindinė Biblijos pasakojimo mintis – naujas dangaus ir žemės susivienijimas. Teisingai, skaitydami prieiname Naujojo Testamento pasakojimą apie Jėzų. Evangelijoje pagal Joną randame pareiškimą, kad Dievas tapo žmogumi Jėzaus asmenyje ir apsigyveno tarp mūsų. Tas žodis apsigyveno labai įdomus. Verčiant pažodžiui, tenai pasakyta, kad jis pasistatė tarp mūsų palapinę. Ką Jonas nori tuo pasakyti? Ogi tai, kad Jėzus yra šventykla. Jis yra ta vieta, kur dangus ir žemė persidengia. Kalbant apie Jėzų, įdomu tai, kad jis nepasilieka saugioje švarioje zonoje. Ne, jis visur zuja, būna su nusidėjėliais, gydo įvairias ligas, atleidžia žmonėms jų nuodėmes. Jis tarsi atveria tokias nedidukes dangaus kišenes, kur žmonės gali pasilikti Dievo artume. Ta jis daro pasaulyje, nuodėmes ir mirties apsuptyje. Jis be paliovos kartoja, kad jau prisiartino dangaus karalystė. O savo sekėjams liepia reguliariai maldoje prašyti, kad ateitų Dievo karalystė ir čia žemėje būtų įgyvendinta jo valia, tokia, kokia ji numatyta danguje. Tačiau Jėzus pradeda kelti grėsmę daugeliui žmonių ir jie susimoko jį nužudyti. Sakytum, šie žmonės sužlugdo visą planą suvienyti dangų ir žemę. Tačiau mes turime grįžti prie to epizodo pasakojime apie Jėzų, kur Jonas Krikštytojas pamatęs Jėzų sako, štai Dievo avinėlis, kuris naikina pasaulio nuodėmę. Taigi, kaip matome, apie Jėzų kalbama ne tik kaip apie šventyklą, bet ir kaip apie šventyklos auką.
Taip, kryžius yra ta vieta, kur Jėzus prisima nuodėmę ir sukuria švarią erdvę. Toji erdvė jau nėra tokia ribota kaip gyvulių aukojimo laikais. Jėzaus auka turi galią plėstis ir plisti. Ji iš naujo palaipsniui vienyje dangų ir žemę. Visa tai nuostabu. Tik štai man kyla vienas klausimas. Kas man bus po mirties? Argi aš tiesiog neperskrisiu į Dievo zoną, kur pasiliksiu su Jėzumi? Net keletą kartų Naujajame Testamente užsimenama apie tai, kad krikščionis bus su Jėzumi danguje po mirties. Tačiau visai netoks yra pagrindinis Biblijos pasakojimo akcentas. Pagrindinis akcentas yra tai, kaip Jėzuje iš naujo susivienija dangus ir žemė. Galutinai jie susijungs tądien, kai Jėzus sugrįš. Apreiškimo knygoje piešiamas nuostabus Edeno sodo paveikslas, tik šį kartą jau vaizduojamas miesto forma. Nuodėmės ir mirties amžius pasibaigia. Jame gyvena visi per žmonijos istoriją atpirkti asmenys. Visa kūrinyje atnaujinta. Dievo sfera ir vėl visiškoje darnoje su žmonių sfera. Tos dvi sritis vėl persidengia. Geriausias būdas suprasti Bibliją – pažvelgti į platųjį jos pasakojimo vaizdą. Ta darysime imdami ir gvildendami po vieną temą, pažiūrėsime, kaip ji įsipina į bendrą Biblijos pasakojimą. Dar kūrime filmukus apie kiekvieną Biblijos knygą atskirai, nagrinėjame literatūrinį stilių, temas, konkrečią struktūrą ir turinį. Esame nepelno organizacija, taigi mums reikės jūsų pagalbos ir paramos. Padėkite mums toliau siekti užsibrėžtų tikslų ir kurti filmukus. Džonas kuria filmukus ir deda YouTube kanalą jau porą metų per kompanijas, kurias pats ir įsteigė. Visą paruoštą medžiagą galite nemokamai parsisiųsti iš mūsų svetainės. Tai filmukai, diskusijų ir studijų gairės. Dėkitės prie mūsų. Adresą matote ekrane. Išvertė Rūta Rušinskinė, įgarsino Rimas Macevičius. Teksto redaktorė Janina Mackelienė.